ir pradėkim nuo to psichologinio brandumo vaikų. Tai vaiko mokyklinis startas yra naujas etapas, ne tik tai vaiko, bet ir jo tėvelių gyvenime. Tai vaiko perėjimas iš priešmokyklinės klasės į pradinį ugdymą, į 1 klasę. Yra toks dvikryptis procesas, vaikas dalyvauja ir jo tėveliai. Ir dirbdama psichologiją mokyklai, kiekvieną pavasarį susitinku su 10 tėvų, kurie bando suprasti, kiek gerai tas mūsų vaikas yra pasirengęs 1 klasiai. Tai tikrai yra labai natūralu ir labai normalu jaudintis dėl vaiko naujo gyvenimo etapo. Tai mes su Edita labai tikimės, kad šiandien po šio susitikimo išeisit bent šiek tiek ramesni, o galbūt išeisit su tokia pakilia emocija, kad valio, mūsų vaikas išties pakankamai gerai pasirengęs 1 klasiai ir mums kaip tėveliams belieka toliau stiprinti, lavinti ir tobulinti vaiko ir taip demonstruojamas tos būtinuosius 1 klasiai įgūdžius. Tai kaip ir minėjau, tėveliai, kurie ateina ir bando suprasti, kiek gerai mūsų vaikas yra pasirengęs 1 klasiai, kartais išreiškia tokį pastebėjimą, kad mūsų vaikas moka skaityti, moka skaičiuoti ir jis yra pasirengęs 1 klasiai. Tai vaiko mokėjimas, gebėjimas skaityti, rašyti, skaičiuoti yra vadinamas akademiniu vaiko pasirengimu mokyklai. Ir taip, tai yra svarbi sudedamoji vaiko pasirengimo mokyklai dalis, tačiau pats savaime akademinis pasirengimas pakankamai mažai nusako bendrą vaiko pasirengimą mokyklai ir tai tikrai nėra vaiko sėkmės mokykloje pagrindas ir garantas. Jeigu žvelgsim į naujausią psichologinę vaikų literatūrą, į vaikų raidos tyrimus, pastebėsim, kad yra išskiriami emociniai, socialiniai ir intelektiniai įgūdžiai, kurių buvimas kur kas geriau gali nusakyti bendrą vaiko pasirengimą 1 klasiai. Tai tikrai, mėly tėveliai, prašau patikėkit manim, prašau patikėkit mokytojais, kurie jums galbūt sako, galbūt sakyt, kad jūsų vaikas išmoks ir skaityti, ir rašyti, ji tikrai tai padarys. Bet jeigu šiame amžiaus tarpsnyje mes suaugusieji nepadėsim vaikui lavinti emocinių ir socialinių įgūdžių, tai paauglystėje galimai galim pasmerkti vaiką išties rimtiems iššūkiams. Tai mano minimos socialinės, emocinės ir intelektinės įgūdžiai minimi gali būti suskirstyti tokias 2 stambes kompetencijų arba įgūdžių grupės, kurių viena vadinasi vykdomosios funkcijos įgūdžiai, o kita vadinasi savireguliacijos funkcijos įgūdžiai arba savireguliacijos funkcijos kompetencija. Tai dabar apie šitas 2 stambes kompetencijų grupės norėsiu truputėlį išsamiau ir papasakoti. Tai pradėsim nuo vykdomosios funkcijos ir vykdomąją funkciją reiktų suprasti kaip pažintinių arba intelektinių įgūdžių, tokių kaip dėmesys, atmintis, mąstymas rinkinį, kuris leidžia vaikui susitelkti, dėliotis prioritetus, įsiminti ir atgaminti informaciją, kai tą informaciją reikia atgaminti, nusimatyti tikslus, nusimatyti priemonės tiems tikslams pasiekti, planuoti. Tai literatūrai paprastai vykdomoji funkcija yra sudaryta iš tokių, minima, kad yra sudaryta iš tokių 2 stambių sudedamųjų dalių, kurių viena vadinasi pažintinis lankstumas. Tai pažintinį lankstumą reiktų suprasti kaip vaiko gebėjimą pritaikyti savo elgesį ir pritaikyti savo mąstymą, reaguojant į aplinką ir tam tikrą situaciją. Tai pažintinis lankstumas yra labai tampriai susijęs su gebėjimu pamatyti situaciją iš kiek kitokios perspektyvos. Ar tai būtų laiko perspektyva, ar tai būtų kito asmens perspektyva. Tai pavyzdžiui, jeigu namuose man neteko dalintis kažkokiom tai priemonėm su niekuo, atkeliavus į mokyklą, man reikės stipriai koreguoti savo mąstymą, man reikės stipriai koreguoti savo elgesio modelį ir bendrom mokyklos priemonėm teks dalintis su likusiais ugdymo proceso dalyviais.
Tai pradinėse klasėse, ypač 1-2 klasėje, mokiniai iš mokytojų ir kitų vaikus ugdančių specialistų labai dažnai sulaukia tokių 2 tipų klausimų. Vienas iš jų skamba: o kaip tu galvoji, ką kitą kartą tu galėtum daryti kitaip, jeigu panaši situacija kartosis? Arba, o kaip tu galvoji, kaip tu galėtum jaustis, jeigu, pavyzdžiui, tave pertrauktų ir tau neleistų pabaigti norimos išsakyti minties. Tai šių klausimų tikslas – lavinti vaiko pažintinį lankstumą ir padėti vaikui pamatyti situaciją iš kiek kitokios perspektyvos. Antroji sudedamoji vykdomosios funkcijos dalis yra slopinančioji kontrolė, ir slopinančioji kontrolė yra gebėjimas slopinti automatiškai kylančius impulsus. Tai 6-7 metų amžiaus vaiko slopinančioji kontrolė yra tikrai gerai išlavėjusi, jeigu vaikas laukdamas eilėje sugeba nesistumdyti, sugeba neužlysti priešais kitus vaikus, sugeba netrukdyti kitiems vaikams laukti eilėje, nors galbūt jis tikrai turi didelį norą būti pirmas. Galbūt jam iš tikrųjų yra labai nekantru laukti toje eilėje. Tokio amžiaus vaikai paprastai labai mėgsta tą autentišką unikalų dėmesį, jie tikrai mėgsta būti pirmi. Tai jeigu sugeba susilaikyti, slopinančioji kontrolė iš tikrųjų yra stipriai išlavėjusi. Arba jeigu vaikas, pavyzdžiui, sugeba kantriai išlaukti, pakėlęs ranką ir suprasti, kad mokytoja dabar klauso kito vaiko pasisakymą mintis ir sureaguos į mano ranką pakeltą. Tai kaip dabar suprasti, ar 6-7 metų amžiaus vaiko vykdomoji funkcija jau yra pakankamai išlavėjusi, kad vaikas yra pasirengęs 1 klasiai. Tai čia yra pateikti 6 gebėjimai, kurie gali padėti geriau suprasti, kiekgi būsimasis pirmokas yra pasirengęs 1 klasiai. Tai jeigu vaikas geba būti pakankamai savarankiškas ir atsakingas, galvojam, kad vykdomoji funkcija lavėja tinkama kryptimi. Tai kaip pavyzdžiui, jeigu vaikas sugeba susitvarkyti savo priemonės, tai galėtų būti ir mokymosi priemonės, tai galėtų būti jo žaislai, tai galėtų būti jo drabužėliai. Jeigu vaikas geba sklandžiai daryti paprastas kasdienės veiklas, tas įprastinės dienos rutinas, pavyzdžiui, susiruošti miegui arba atlikti jam namuose pavestas, paskirtas namų pareigas. Tai jeigu namuose neturit pareigų, tai tikrai labai raginu tas pareigas su savo mažamečiais susikurti. Pareigos paprastai vaikam leidžia pajausti savo svarbumą šeimoje. Jeigu vaikas geba įsiminti ir atkurti sudėtingesnio pobūdžio informaciją, tai pavyzdžiui, vaikas pakankamai tiksliai ir pakankamai vaizdžiai geba nupasakoti kelią nuo ugdymosi įstaigos iki namų. Jeigu vaikas gali lanksčiai prisitaikyti prie netikėto plano pokyčio. Pavyzdžiui, susidurėt su vaiku, kad po ugdymosi proceso keliausit, tarkim, į žaislų parduotuvę. Bet dėl tam tikrų objektyvių priežasčių planai pasikeitė. Jeigu jūs paaiškinat vaikui, kad atsitiko tas ir tas, mūsų planai pasikeitė ir vaikas geba suprasti, kad dabar nepavyks keliauti į žaislų parduotuvę, bet tai padarysit pačioje artimiausioje ateityje, tai galvojam, kad vaiko vykdomoji funkcija lavėja vėlgi teigiama linkme. Jeigu vaikas gali laikyti susitarimų ir instrukcijų. Tai jeigu vaikas supranta namuose esančių susitarimų prasmę ir funkciją, geba jų laikytis, tai vykdomosios funkcijos įgūdžiai lavėja pozityvia linkme. Jeigu namuose neturit susitarimų, tai labai raginu tuos susitarimus kartu su vaiku susikurti. Jie turėtų vadintis ne susitarimai su vaiku, bet šeimos susitarimai. Klasėse vaikai turi klasės susitarimus ir pagrindinį bei esminį susitarimų funkciją vaiko gyvenime jam sukurti saugumą jausmą. Tai paskutinioji, šeštasis gebėjimas, kuris gali nusakyti, kiek vaikas yra pasirengęs 1 klasėje, yra vaiko gebėjimas, galėjimas planuoti ir numatyti. Tai čia pavyzdys iš
mokyklinio gyvenimo teko vertinti vieną 6-metį dėl jo brandumo 1 klasiai ir kai paprašiau jo užrašyti vardą, jisai man ir sako, žinai, aš nelabai moku rašyti vardo, bet jeigu tu užrašysi, aš nukopijuosiu. Ir jis nukopijavo vardą, tai kas čia vyksta, vaikas supranta savo gebėjimus, vaikas supranta savo gebėjimų ribas, jis supranta, kad suaugęs žmogus yra tas resursas, išteklis, į kurį kreipusis, jisai suteiks pagalbą ir jisai dar pasako, kokio pobūdžio ta pagalba turėtų būti. Tai tikrai toks vaikas demonstruoja pasirengimą 1 klasiai. Ir dabar tai dėmesio, labai labai svarbi informacija, tai tikrai nesuabsoliutinkim, kad visada, visose situacijose, visi 6 gebėjimai vaiko yra demonstruojami, matomi ir užfiksuojami. Tikrai ne, nes vaiko gebėjimas demonstruoti tam tikrus įgūdžius, tame tarpe ir vykdomosios funkcijos įgūdžius, stipriai priklauso nuo tam tikrų faktorių. Pavyzdžiui, jeigu vaikas yra labai pavargęs, jeigu vaikas yra alkanas, jeigu vaiko kiti svarbus psichologiniai ir fiziologiniai poreikiai yra nepatenkinti, jeigu vaikas dienoje jau ir taip daug demonstravo savikontrolės, tai žinoma ir vykdomosios funkcijos pasireiškimas bus susilpnėjęs arba visiškai nestebimas. Bet kaip mums suaugusiems žmonėms susigaudyti, ar jau ta vykdomoji funkcija yra pakankamai išlavėjusi 1 klasiai, tai galėtų būti tokia pakankamai paprasta formulė. Jeigu dažnesniais atvejais mes stebim vaiko vykdomosios funkcijos pasireiškimą negu nestebim, galvojam, kad vykdomoji funkcija lavėja pozityvia trajektorija ir vaikas yra pakankamai gerai pasirengęs 1 klasiai. Tai keliaukim dabar prie antro būsimo pirmoko psichologinio brandos 1 klasiai kriterijaus, yra savireguliacijos funkcija. Ir savireguliacijos funkciją reiktų suprasti kaip vaiko ir apskritai žmogaus gebėjimas stebėti save, stebėti savo mintis, stebėti savo emocijas, savo jausmus, savo reakcijas bei juos reguliuoti priklausomai nuo vykstančių socialinių situacijų. Tai vaikai, kurių savireguliacijos funkcija yra pakankamai išlavėjusi, jie kur kas geriau susidoroja su nerimu. Jie kur kas geriau susidoroja su nusivylimu. Jiem kur kas geriau sekasi užmegzti ir palaikyti bendravimo santykį su bendraamžiais. Jiem kur kas geriau sekasi dirbti komandoje. Tokie vaikai kur kas geriau toleruoja įvairius dirgiklius, kur kas geriau geba perkelti dėmesį nuo vienos veiklos prie kitos veiklos. Taip apibendrinant galima sakyti, vaikai, kurių savireguliacijos funkcija yra stipriau išlavėjusi, gali patirti daugiau tos visokiojopos sėkmės įvairiose gyvenimo situacijose. Tai kaipgi suprast, ar 6-7 metų amžiaus vaiko savireguliacijos funkcija yra pakankama 1 klasiai, tai galėtų padėti susigaudyti šie 4 gebėjimai. Tai jeigu vaikas geba emociškai ramiai persiorientuoti nuo vienos veiklos prie kitos skirtingos veiklos, galvojam, kad vaiko savireguliacijos funkcija lavėja teigiama linkme. Tai pavyzdžiui, vaikas geba persiorientuoti nuo žaidimo lauke prie ėjimo, tarkim, piešti. Ir čia kalbam ne apie tą patį pažintinį gebėjimą perkelti dėmesį nuo vienos veiklos prie kitos veiklos, bet kiek daugiau apie to perkelimo emocinę dedamąją. Kiek ramiai aš galiu tai padaryti. Jeigu galiu pakankamai nuosaikiai, pakankamai ramiai tai padaryti, reiškia, mano vykdomoji funkcija yra, savireguliacijos funkcija yra pakankamai gerai lavėjanti. Jeigu vaikas geba įvardinti, kaip jaučiasi ir kodėl jis taip jaučiasi. Tai vėlgi pavyzdys iš mokyklinio gyvenimo. Pirmokas atkeliavęs į mokyklą sako, šiandien aš piktas, labai piktas, jeigu lysit prie manęs, bus bėdos. Tai vaikas supranta savo emocinę būseną, supranta, kad ta emocinė būsena gali kisti ir jinai gali kisti į blogesnę pusę ir supranta, kas bus, jeigu ta emocinė būsena kis į blogesnę būseną ir jeigu kiti ten prie jo lys. Bus bėdos, dėl kurios vaikas greičiausiai pats paskui gailėsis. Jeigu vaikas geba išreikšti stipras emocijas, ir čia visai nesvarbu, ar tai būtų labai labai didelis džiaugsmas, ar tai būtų labai labai didelis nusivylimas, didelis pyktis,
savęs ir kito nežeidžiančiais būdais, tai savireguliacinė funkcija lavėja tinkama linkme. Tai kalbant apie tas susikaupusias, ypač susikaupusias nemalonesnio pobūdžio emocijas, nusivylimas galbūt ar nerimas, tai nėra kito geresnio, neutralesnio būdo vaikui, kaip jas paleisti, kaip tiesiog pačios paprasčiausios ašaros. Tai priimkit vaiko ašaras labai teisingai, tai yra vaiko būdas paleisti susikaupusias nemalonesnio pobūdžio emocijas. Jeigu vaikas geba patyręs nesėkmę vėl bandyti arba prašyti pagalbos, nesvarbu, tai gali būti bendramžio, gali būti suaugusio žmogaus pagalba ir nesėkmės netapatinti su savęs vertinimu, galvojam, kad vaiko savireguliacijos funkcija lavėja tinkama linkme, tai vaikas su pakankamai stipria savireguliacijos funkcija į klaidą, kuri yra neatsiejama, būtina, bet kokio sėkmingo ugdymosi proceso sudedamoji dalis, reaguoja taip pakankamai paprastai. Nepasisekė, pabandysiu ir gal pasiseks geriau. Kai tu tarpu vaikas, kurio savireguliacijos funkcija yra silpniau išlavėjusi, klaidą, nesėkmę gali tapatinti su savimi ir gali reaguoti labai skaudžiai, sakydamas, kad aš esu niekam tikęs, aš esu nevykėlis, man niekada nei sekasi, nei apskritai man gali pasisekti. Tai lygiai taip pat kaip ir prie vykdomosios funkcijos, neabsoliutinkim, vaiko savireguliacijos funkcija lygiai taip pat gali būti paveikta daugybės faktorių, vėlgi tie patys alkis, poreikiai, savikontrolės reikalaujusios situacijos. Formulė ta pati, jeigu vaiko savireguliacijos funkcija dažnesniu atveju yra stebima, jeigu tie įgūdžiai yra stebimi, negu nestebimi, vaiko savireguliacija lavėja tinkama linkme. Kodėl mes jau čia tiek daug dabar kalbam apie savireguliaciją ir vykdomąją funkciją, apie šias dvi svarbias kompetencijas ir kuom jos yra tokios svarbios? Dėl to, kad kalbam apie šiuolaikinę mokyklą ir šiuolaikinę mokyklą, jeigu ją lyginti su tuo klasikinio mokymosi modeliu, iš kurio mes greičiausiai atkeliaujam, dabartiniai suaugę žmonės, tai šiuolaikinė mokykla skiriasi nuo klasikinės mokyklos tam tikrais labai svarbiais aspektais. Tai pirmasis iš jų yra kontekstualumas. Tai šiuolaikiniai mokykloje yra labai daug kontekstualumo, tai reiškia, vaikai mokosi ne tik tai klasiai, jie mokosi už klasės ribų, jie mokosi už mokyklos ribų. Šiuolaikinė mokykla taip pat pasižymi tuo, kad stengiasi sužadinti vaikų smalsumą ir kaip įmanoma labiau įtraukti vaikus į mokymosi procesą ir padaryti juos tais lygiaverčiais mokymosi proceso dalyviais. Tai nėra geresnio būdo, kaip įtraukti vaikus, kaip leisti jiem bandyti, mokytis iš patirties, mokytis iš klaidų, leisti eksperimentuoti. Tai šiuolaikiniai mokyklai bandymų ir eksperimentų yra tikrai nemažai. Taip pat dalykai šiuolaikiniai mokyklai yra labai stipriai integruoti, kaip ir labai daug yra projektinės veiklos. Tai reiškia, vaikai projektus ir daro, ir pristato, ir labai dažnai tai jie daro ne po vieną, bet dirbdami poroje arba dirbdami komandą. Tai reiškia, jie turi gebėti bendradarbiauti, girdėti skirtingas nuomonės. Štai kodėl vykdomosios funkcijos ir savireguliacijos įgūdžiai yra tokie svarbus, kad vaikai galėtų susitelkti, kad vaikai galėtų persiorientuoti, perkelti dėmesį, kad vaikai gebėtų mokytis iš klaidų savo ir kitų, kad vaikai gebėtų drįsti bandyti, kad vaikai gebėtų orientuoti savo mąstymą į sprendimą, kad vaikai galėtų kritiškai mąstyti. Tai yra tie būtinieji įgūdžiai, kad vaikai patirtų visokeriopą sėkmę mokykloje. Tai bet tinkamai išlavėjusių savireguliacijos ir vykdomosios funkcijų tai yra sunkiai pasiekiami dalykai, o šios funkcijos labiausiai lavėja būtent prieš mokykliniai klasiai. Tai čia sudedam visus pamatinius esminius įgūdžių
dalykus, kalbant apie šias dvi kompetencijas. Prieinam prie tos dalies, kaip praktiškai dabar, ką galim padaryti, ką gali suaugę žmonės, ką gali tėveliai padaryti, kad vaiko, pirmiausia, savireguliacija, vykdomoji funkcija lavėtų. Tai visi užsiėmimai, visos veiklos, kurios lavina vaiko dėmesį ir atmintį, lavina vaiko vykdomąją funkciją. Tai čia įvairiausios dėlionės, atminties žaidimai, galvosakiai, tas pats klasikinis užsiėmimas užduotėlė, kuomet prie taškelio yra sudėti skaičiukai ir reikia tuos skaičiukus sujungti ir gauti kažkokį tai paveikslėlį. Minecraft žaidimas, bet dėmesio labai saikingai žaidžiamas, ypač tokiam amžiui, gali prisidėti prie vykdomosios funkcijos lavinimo. Visi įsivaizdavimo ir fantazijos reikalaujantis užsiėmimai ir žaidimai lavina vaiko vykdomąją funkciją. Apskritai vaikai šiame amžiaus tarpsnyje yra labai dideli fantazuotojai, jie mielai žaidžia tokio pobūdžio žaidimus. Tai žaisdami su vaikais fantazijų žaidimus ne tik tai lavinat vaiko vykdomąją funkciją, bet ir kuriat ryšį su vaikus. Tai, kaip sakyti, viena veikla galit pasiekti tokių dviejų svarbių dalykų vaiko gyvenime. Tai kalbant apie tos fantazijų žaidimus, konkrečiau susijusius su mokykla, tai galit pabandyti pažaisti su vaiku žaislų mokyklos žaidimą. Tai reikės daug vaiko žaislų. Vieni žaislai tampa mokiniais, kiti žaislai tampa mokytojais ir jau čia dabar ar jūs žaidžiat kartu su vaiku, ar žiūrit, kaip vaikas žaidžia, ar jūs ten kažkokias tai galit modeliuoti situacijas. Pavyzdžiui, jeigu vaikas ten nerimauja ir jam ten kyla kažkokiu labai daug klausimų, tai kaip ten viskas vyksta toje mokykloje. Tai per žaislus galite jūs ten ir parodyti, jam pamodeliuoti, kaip ten tas mokykloje gyvenimas vyksta. Arba galite užduoti tokius labai tikslinius klausimus ir modeliuoti tokias situacijas. Pavyzdžiui, mokinys aštunkojai susipyko su mokiniu žirafą ir kaip dabar tau atrodo, ką čia galima būtų padaryti šitoj situacijoje, kiek čia mokytojas turėtų meškinas padėti, kiek čia kiti klasės nariai turėtų padėti, o gal kaip tik nieko neturėtų daryti, o kaip tu jaustumės, jeigu susipyktum su savo draugu, tai čia jūs riboja tik tai jau jūsų kūrybiškumas ir fantazija. Arba pavyzdžiui, galit vėlgi sumodeliuoti situaciją, kad dinozauras mokinys vakar labai ruošiasi projektui, bet šiandien jau taip bijo pristatyti, jau taip jam neramu pristatyti. Tai kaip jam čia galima padėti, ką jis pats galbūt galėtų padaryti, kaip kiti mokiniai galėtų jam padėti, galbūt mokytojai kažkaip tai galėtų padėti. Tai tikrai žaiskit šituos fantazijų žaidimus, lavinsit vaiko vykdomąją funkciją, lygiai taip pat kaip skaitykit knygeles, tai knygos tikrai prisideda prie vykdomosios funkcijos lavinimo. Ir jeigu kalbant konkrečiai apie galbūt kažkokį tai mokyklinį vaiko nerimą, arba nebūtinai nerimą, bet mokyklinį vaiko smalsumą, tai tikrai geros knygutės yra Evelinos Daciūtės Miškeinai mokyklą, arba Dirgėlos Domas ir Tomas mokyklos vaiduoklio mįslė. Bet yra tikrai ir daugiau tų knygučių. Suteikit vaikui galimybę lavinti planavimo ir organizavimo įgūdžius. Tai vėlgi jūs riboja šioje vietoje turbūt tik tai jūsų kūrybiškumas. Kaip pavyzdžiui, jeigu namuose pas jūs šeima egzistuoja kino vakaras, tai leiskit vaikui suplanuoti tą namų kino vakarą. Čia, kiek yra reikalų prie to kino vakaro planavimo. Tai reikia pasirinkti dieną, kada vyks kino vakaras. Reikia pasirinkti, kokį filmą žiūrėsim. Reikia galbūt pasirinkti, ar mes užkandžiausim žiūrėdami filmą. Tai jeigu užkandžiausim, tai yra namuose visi užkandžiai. Jeigu yra, tai galbūt nepakankamas kiekis yra. Jeigu nėra, tai reikia nupirkti tuos iškandžius. Tai kas čia dabar tai padarys? Mama, tėtis, mes kartu. Tai tikrai lavinsit vaiko organizavimo ir planavimo įgūdžius. Namų pareigos padeda vaikui lavinti vykdomąją kontrolę, o ypač slopinančiosios kontrolės įgūdį, nes tikrai savaime suprantama, kad 6-7 metų amžiaus vaikų yra kur kas maloniau žaisti žaidimus ar užsimti kitokią jam malonę laisvalaikio veiklą, negu eiti
prie indaplovės ir ištraukti švarius indus. Bet jeigu vaikas tai daro, jis reiškia geba atidėti malonumą ir padaryti tai, kas yra jo pareiga. Tas pats apsipirkimas parduotuvėje gali prisidėti prie vaiko organizavimo ir planavimo įgūdžių formavimo. Tai tikrai pakankamai dažnai pastebiu parduotuvėje, kai apsipirkinėja šeima, tai ten tėtis mama stumia didesnį prekių vežimėlį, vaikas šalia stumia mažesnį prekių vežimėlį ir ten turi kažkokį savo mikro sąrašiuką. Jeigu vaikas moka skaityti, tai surašyta, jeigu nemoka skaityti, tai ten yra kortelės, paveikslėliai. Nu, ir jeigu stebit vaiką, tai galite matyti, kaip jis didžiuojasi savim, kad jis irgi lygiavertis šeimos narys, jis irgi apsipirkinėja. Tai čia, kaip ir sakiau, jūs riboja tik tai jūsų fantazija ir jūsų kūrybiškumas, kaip galite padėti vaikui lavinti planavimo įgūdžius. Visos veiklos, kurios padeda praplėsti vaiko mąstymą, prisideda prie vaiko vykdomosios funkcijos lavinimo. Tai galite su vaiku žaisti tokį klasikinį žaidimą, neįprastų daiktų panaudojimo būdai. Tai kaip ir minėjau, vaikai yra labai geri fantazuotojai šitam amžiui, jie pakankamai maloniai ir mielai leidžiasi ir gali netgi labai stipriai jūs nustebinti. Nu tai kaip pavyzdžiui, ar ne, turim sagą. Tai sagos pagrindinė funkcija susegti drabužį. O kaip kitaip galima panaudoti sagą? Tai vaikai prigalvoja pačių vairiausių atsakymų. Tai gali būti ir papuošalas saga, gali būti ir automobilio ratas, gali būti ir statybinė kažkokia tai medžiaga kažką tai statant, gali būti ir pinigėlis žaislų tarpusavio atsiskaitimuose. Tai galite žaisti namuose, galite žaisti keliaujant į ugdymo įstaigą. Tai tikrai labai lavina vaikų mąstymą, praplečia mąstymą. Tie patys eksperimentai. Dabar pavasaris, galite su vaikais daiginti sėklytes, galite jas daiginti skirtingose terpėse. Vienos dygsta žemėje, kitos dygsta vandenį, kitos dygsta sūriam vandenį. Galite išsikelt kažkokias tai hipotezės, prielaidas, kur čia greičiau sudygs, galbūt kažkur visai nesudygs. Galite daiginti skirtingo apšviestumo aplinkose. Tai paprastai vaikai mielai leidžiasi į šituos eksperimentinius žaidimus ir tai vaikam labai padeda praplėsti jų vykdomosios funkcijos įgūdžius. Ir čia turbūt pats svarbiausias yra momentas, pats svarbiausias pastebėjimas. Tėvai šiame amžiaus tarpsnyje yra absoliutus autoritetai savo vaikams, natūralūs autoritetai. Tai tikrai kviečiu ir jūs tėvelius demonstruoti visas šiuos įgūdžius, užsimti šiom veiklomis. Tai jeigu patys nedemonstruojam organizacijos, planavimo įgūdžių, patys ten labai nelaimingi einam iškrauto į napalą, tai natūralu, kad ir vaikai netaip noriai, netaip emocingai maloniai nusiteikę gali daryti tuos dalykus. Tai leiskitės kartu su vaiku, žaiskit, rodykit palei savo pavyzdį ir vaikui labai pagelbėsit, labai pastiprinsit jo įgūdžių formavimąsi. Kaip namuose lavinti vaiko savireguliacijos funkciją? Tai visos veiklos, kurios padeda vaikui pažinti jausmus, pažinti emocijas, pažinti pojūčius, pažinti tas vidinės būsenas, moko būti čia ir dabar momente, moko būti dabartyje, yra tos veiklos, kurios vaikui padeda lavinti savireguliaciją. Tai dalinuosi vienu iš labai gerų internetinių resursų. Labai ačiū kolegijai Justinai, technologijų mokytojai, jinai su manim pasidalino, jinai pati naudojasi savo vaikais. Tai be galo yra daug įdomių žaidimų, veiklų, užsiėmimų. Čia elektroninis resursas. Jeigu mes, kaip sakyti, negalim galbūt visiškai vaikų ir neturėtume atriboti nuo ekranų, kažkiek jie turi matyti ir formuoti įgūdžius, tai bent jau žiūrėkim tą turinį. Tai čia yra labai geras turinys vaikui, kuris padeda lavinti vaiko savireguliacijos funkciją. Bet internete tikrai įvedus rasit labai daug resursų, labai daug metodų tiek anglų kalba, tiek lietuvių, tiek kitomis kalbomis.
Aš pasidalinsiu keliomis veiklomis, kurias pati mėgstu daryti su vaikais. Tai viena iš jų yra šviesoforas. Šviesoforas turi 3 spalvas. Žalia spalva reiškia judu tokiu greičiu, kokiu noriu judėti. Bet dėmesio, tas judėjimo greitis yra saugus man ir kitiem. Geltona spalva reiškia judu taip lėtai, kaip tik tai bemoku lėtai judėti. Ir raudona spalva reiškia sustingstu. Visiškai sustingstu ir nejudu. Tai pradedam visą laiką nuo žalios spalvos, o paskui tiesiog keičiam tos spalvos veikimo, degimo laiko intervalą. Kartais ilgiau dega žalia spalva, kartais ilgiau dega raudona spalva. Apsikeičiam su vaiku, leidžiam vaikui būti šviesoforu, o mes tada judam. Pasikalbam su vaiku, o vat kaip tau buvo smagiau, kur tau sekėsi, kur tau nesisekė. Ir jeigu sekėsi, tai kas sekėsi. Jeigu nesisekė, tai kas nesisekė. Tokios veiklos padeda vaikam didinti savistabą, padeda labiau atsižvelgti į savo pojūčius. Kita iš veiklų yra žmogaus svorio jutimai ir tai yra absoliučiai klasikinė mindfulness arba dėmesingo įsisąmoninimo veikla, kuomet reikia sutelkti dėmesį 5 žmogaus pojūčius, jinai tiesiog yra adaptuota vaikam ir nebūtinai čia yra žmogus svoras, čia gali būti bet koks kitas superherojus, kurį mėgsta jūsų vaikas ar vaikai. Šiame amžiaus tarpsnyje vaikai paprastai labai mėgsta superherojus, jie turi mėgstamus superherojus. Tai vaiką įnorinam šitą veiklą pabandyti, tiesiog paprastai jam sakydami, aš matau, kad tau patinka žmogus svoras, ar tu kada nors galvoji, kodėl žmogus svoras yra toks vikrus, toks stiprus, viską matantis, visur suspėjantis, viską mokantis. Aš tai žinau paslaptį, žmogus svoras moka naudotis visais savo pojūčiais. Tai pabandyk ir tu pabūt žmogumi voru. Mes kartu pabūkim žmogumi voru. Ir tu, ir aš. Tai dabar pabandom apsidairyti ir pažiūrėti, ką mes matom aplink save. Pabandom užuost, ką mes užuodžiam aplink save. Pabandom paliesti skirtingus paviršius. Pabandom išgirsti. Pabandom galbūt kažkokį skonį pajaust. Tai vėlgi šita veikla skatina ir buvimą čia ir dabar, skatina vaiko smalsumą, moko jį atsižvelgti pojūčiais gaunamą tam tikrą informaciją. Tai tikrai labai smagi veikla, vaikai paprastai labai mielai leidžiasi žaisti. Lėto ir gilaus kvėpavimo praktikavimas yra be galo geras būdas padėti vaikui susireguliuoti. Ir kalbant apie lėtą ir gilų kvėpavimą, tai yra tikrai puikiai priemonė, kuri padeda deaktyvuoti žmogaus simpatinę nervų sistemą. Simpatinė nervų sistema yra atsakinga už tas tokias sužadintas būsenas, kovok bėk, būsenas žmogaus gyvenime ir aktyvuoja parasimpatinę nervų sistemą, jinai yra atsakinga už ramybę, už virškinimą. Tai kalbant apie kvėpavimą, yra be galo daug kvėpavimo įvairiausių pratimų ir taktikų. Yra svarbios 3 taisyklės. Pirma iš jų pati svarbiausia, joks kvėpavimo pratimas neveiks ir nepadės nusiraminti, jeigu mes jo nepraktikuosim. Antra taisyklė, visada įkvepiam per nosytę, o iškvepiam visada per vos pravirą burną, per lūpas. Jeigu įmanoma, trečia taisyklė, stengiamės, kad iškvėpimas būtų truputėlį ilgesnis negu įkvėpimas. Tai aš pati labai mėgstu drakoniuko kvėpavimą. Ir vėlgi, kai su vaikais praktikuojamės, tai truputėlį papasakoju apie tą drakoną, kuo jis yra toks ypatingas. Stiprus gyvūnas, mokantis skraidyti, bet ne čia jo yra ypatingumas. Ypatingumas drakono yra tame, kad jis moka iškvėpdamas išpūsti ugnį. Ir tikrai kartais būna ir tau, ir man, ir mamai, ir tėčiui, kai apima kažkokia stipri emocija, kad atrodo dega žandai. Visas kūnas jaučia karštį arba tik krūtinė yra tas karštis. Tai drakoniukas jis moka tą karštį išleisti. Dar vienas būdas, kaip padėti vaikui
lavinti savireguliacijos funkciją namuose, tai kalbėti apie jausmus ir emocijas, kas yra tokie, tikrai be galo abstraktus dalykai, kaip įmanoma konkrečiau. Nes šiame amžiuje, būnant 6-7 metų amžiaus, yra pakankamai kartais sunku susivokti, kas yra tos emocijos, kurios ten kyla, jų kilimo pasekoja, aš kažkaip tai ten sureaguoju, kažkaip tai pasielgiu, jos praeina. Tai galim kalbėti su vaikais apie emocijas per paveikslėlius, galim kalbėti su vaikais apie emocijas ir jausmus per kažkokius tai herojus, pasitelkti pačias įvairiausias korteles. Pati aš asmeniškai labai mėgstu kalbėti pasitelkdama filmuką Išvirkščias pasaulis, 2015 metų filmukas, bet jis nei moraliai, nei moksliškai tikrai nėra niekaip nepasenęs. Tai paprastai aš su vaikais žiūriu tą dalį, kur prisistato emocijos, jos yra bazinės 5, laimė, liūdesys, baimė, šleikštulys ir pyktis. Tai žinoma, top 1 tai yra jau ten ponas pyktis, čia tas, kur ugnis eina iš galvos. Ir emocijos prisistato, mes pažiūrim su vaikais, tada truputėlį pasikalbam, kaip tos emocijos jaučiasi pas mus kūnuose, ką mes galim daryti, kai pas mus ta emocija į svečius ateina, kad savo nepridarytumėm kažkokių tai bėdų, kad kitiem nepridarytumėm kažkokių tai bėdų. Tai paprastai vaikai labai mielai žiūri šitą filmuką ir kas yra įdomiausia, jie kitą kartą galbūt neįsimena gerai emocijos pavadinimo, bet jie, tarkim, atbėgo, o tu žinai, man vakar buvo tas, kur fioletinis buvo, man vakar buvo tas fioletinis. Tai fioletinis yra baimė, tada truputėlį pasikalbam, tai kas ten tokio vakar tau buvo, kad tu kažko tai ten bijojai, kažko tai nerimavai. Tai tikrai galit pasižiūrėti, turėsit smagų kino vakarui jum pasiūlymas. Dar vienas iš būdų, kaip su vaikais kalbėti apie tuos abstrakčius dalykus, ir ypač kai emocijos ten apima ir ten reakcijos visokios kyla, tai galit su vaikais pasidaryti tokią labai paprastą priemonę. Reikia skaidraus buteliuko, reikia vandens ir reikia kažkokių tai blizgių dalykėlių. Tai čia tiesiog paprasčiausia konfeti yra. Tai esmė šito buteliuko yra tame, kad kai mane apima kažkokios labai stiprios emocijos, mano mintis pasidaro kažkokios labai neaiškios, chaotiškos, ir tada, kai apima tos chaotiškos mintys, aš kartais padarau kažkokią tai nesąmonę jau. Tai vaikam ir aiškinam, kad šiame buteliuke yra tavo mintis. Ir kai tu esi piktas, kai esi labai nusiminęs, kai esi nusivylęs, arba galbūt kai esi labai pavargęs, tai tas tavo mintis, jos sukasi visur, tu per, čia reiktų turbūt labiau tą buteliuką, tos mintis visur skrajoja ir tu per buteliuką negali matyti skaidriai. Bet žiūrėk, kas atsitinka, jeigu mes buteliuką padedam, kuriam laikui ir palaukiam. Mintis slūgsta, rimsta, vienas kyla aukštyn, kitas žemyn ir tu gali skaidriai matyti. O kai gali skaidriai matyti ir mąstyti, tu tada nepadarai kažkokių tai dalykų, dėl kurių pats gali gailėtis. Ir tu žinai vieną iš būdų, kuris gali tau padėti nusiraminti, sustoti. Drakoniuko kvėpavimas, kaip pavyzdžiui, arba kažkokie kitokie būdai, kuriuos jūs praktikuojat. Ir jau visiškai pabaigai, Edita, aš jau to išleidžiu tau erdvę, tai keli pastebėjimai, kaip tėveliams geriau pasiruošti savo vaiko mokykliniam startui. Tai svarbus ir aš gal visais ir pasidalinu iš karto, yra svarbios tokios 3 vidinės nuostatos pas tėvelius mintise. Pirmoji iš jų, kaip aš atskirsiu savo nerimą nuo vaiko nerimo. Man atrodo, yra labai svarbus momentas. Čia dalinuosi iš to, ką aš su kuo susiduriu praktikoje, kalbėdamasi su tėveliais. Tai, kaip ir minėjau, labai natūralu yra nerimauti dėl savo vaiko naujo gyvenimo etapo. Bet kartais to nerimo pasidaro tiek daug,
kad aš to nerimu užkrečiu ir vaiką. Tai kaip ir sakiau, tėveliai yra tie elgesio modeliai vaiko gyvenime, tai jeigu tėvelis, mamytė yra labai sunerima, natūralu, kad tuo užsikrečia ir vaikas. Arba kartais būna, kad tėveliam tiek neramu, kad jie pradeda matyti nerimo ženklus vaike, tarsi projektuotą savo nerimą. Kaip pavyzdžiui, tėvelis, mamytė sako, kad mano vaikas kažkaip pasikeitęs yra, man atrodo. Šiaip tai yra judrus, linksmas, šnekus vaikas, bet dabar kažkaip tai lyg tai mažiau šneka, toks susimastęs yra, man atrodo, kažkas ten jį ar ją ten neramina. Ir aš nesuprantu, kaip padėti. Tai man atrodo, pirmiausia, tai neužsiminėkim minčių skaitimu ir tiesiog sureaguokim į tai, ką matom. Matau, kad tu esi tylesnis ar tylesnė, susikaupus, ramesnė. Ir man įdomu yra, ar tu apie kažką tai galvoji. Gal tu norėtum man papasakoti, kokios mintis dabar sukasi tavo galvelį. Jeigu dabar nenorite, aš visada esu čia tam, kad tau padėčiau. Tai man atrodo, kartais mums suaugusiems žmonėms, jeigu apima tas didesnis nerimas, reikia pagalvoti apie tai, kad pas mus tokias yra mintis. Tai mums patiems reikia kažkiek atsitraukti, kažkiek tai nurimti ir tada skaidriai pagalvoti, kad neužkrės savo nerimo savo vaiko. Kitas svarbus momentas, kokius pažadus aš apie mokyklą duosiu savo vaikui, kokius naratyvus, kokius pasakojimus apie mokyklą aš pasakosiu vaikui. Tai kartais susiduriu su tėveliais, kurie vaikui pažada mokykloje ten kalnus gėrybių. Ten bus labai linksma, bus labai įdomu, turėsi labai daug draugų, tau niekada nebus nuobodu. Šiaip iš tikrųjų bus visko. Bus ir susipykimų, ir susitaikymų, bus ir neįdomių dalykų, kaip ir įdomių dalykų. Tai man atrodo, neduokim vaikui pažadų, kurių mes tikrai negalime ištesėti, nes pasaulis yra labai įvairus. Kaip ir įdomus, taip ir būna neįdomių momentų. Tai man atrodo, šitoje vietoje tiesiog reikia daugiau tos savistabos, ką mes vaikui pasakojam apie jo būsimąją mokyklą, būsimąją 1 klasę. Sakom tiesą, tikiuosi, kad bus tau įdomu, bet gali būti visko iš tikrųjų. Bet aš visada būsiu šalia, jeigu ką, tu kreipkis į mane, aš tau pagelbėsiu. Kaip apie mokyklą pasakosiu savo vaikui. Tokį irgi vidinę nuostatą svarbu turėti. Tai kartais tėveliai vaikam ir vėlgi jų ketinimai yra patys geriausi. Tarkim, mato, kad vaikas yra judresnis. Ir norėdami, kad vaikas labiau tą savikontrolės įgūdį demonstruotų ir pasako, kad mokykloje tu jau tikrai čia negalėsi būti toksai visur judantis ir visur norintis visur patekti ir suspėti. Iš tikrųjų, dėl visko mokykloje galima susitarti, jeigu vaikas turi judrumo poreikį, tai yra ir visokios linguojančios kėdutės mokykloje. Tai nenugąsdinkim vaiko apie tą būsimą mokyklą. Mokykla tikrai jokiais būdais ne baubas, bet ta vieta, kurioje mokausi, tobulėju ir lavėju. Tai geriau susėsti mokyklą su tokiom maloniom emocijom. Apskritai apie mokyklą kalbam neutraliai arba realistiškai pozityviai. Tai kaip pavyzdžiui, jeigu vaikas labai gražiai piešia, tai galim ir sakyti, oho, kaip tu gražiai nupiešiai šitą piešinį, mokykloje tu turėsi daug galimybės piešti. Nes tai tiesa, 1 klasėse vaikai iš tikrųjų piešia labai daug. Viską.